Sveiki, bičiuliai, su jumis dienos treniruotė ir šiandien aš norėčiau su jumis pasidalinti dviem pratimais skirtais jūsų pečių sveikatai. Prieš darant kažkokį tai stumimą, ar tai bus horizontalus, ar tai bus vertikalus stumimas, svorio virš galvos arba priešais save reikalauja apšilimo. Greičiausiai dažnas jau esate tuo įsitikinę, kad apšilus pečius, kuo puikiausiai galite atlikti pratimą be jokio diskomforto, be jokio skausmo, be jokio pribojimo. Ir galbūt jau dažnas iš jūsų daro bent jau kažkokį tai apšilimą. Šiuo atveju dažniausias, ką aš matau sporto salėje, tai yra gumos pravedimas pirmin atgal priešais save. Norėčiau jums pasiūlyti du pratimus su guma, kurie yra daug efektyvesni ir pagerins jūsų pečių sveikatą. Pirmas pratimas – gumos pravedimas virš galvos, užsukant ranką už nugaros. Jūsų sąnarys, esantis gūžduobėje, juda per pilną amplitudę. Norėčiau, kad jūs jaustumėt lygtai jūsų sąnarys šiek tiek yra kažkur tai įsirėmęs į gūžduobės kraštus ir jūs lėtai per tuos kraštus praeinate. Padarote 5-6 pakartojimus vienai pusei, darote kitai. Antras pratimas skirtas jūsų tarpumentinio raumens aktyvavimui, lygiai taip pat skirtas jūsų pečių stabilumui. Jums tai reikia traukti gumą link kaklo, įsivaizduoti, kad jūs laikote pritraukę štangą, kelti ją virš galvos. Be abejo, šiame pratime būtinai akcentuokite jausminės dalies kontrolę ir akcentuokite mažą pauzę viršuje. Tai yra du pratimai, kurie tikrai pagerins jūsų treniruotę. Jei jums patiko šitas video, paspauskite patinka. Jeigu jūs manote, kad kažkam tai iš jūsų draugų tikrai pravers šitie pratimai, lygiai taip pat pasidalinkite. Jūsų draugo sveikata yra jūsų rankose. Kągi, būtinai sportuokite protingai ir saugiai. Geros jums treniruotės ir iki greito.